see what made the deal on the board like a fist. If somebody's on the floor, I want to see like four teammates, okay, they're running. You don't need to get up, okay, alone. Your teammates, okay, gonna help you. So I want to see the four you're running. You pass, okay, hey. If somebody missed the shot, okay, hey, I need to see support, okay. Who knows? Three points! Sunku jam buvo, žinojome, žinojome svarbą šitų rungtynių ir gal ir matėsi ir treniruotėse, tas ir susikaupimas ir truputį toksai prieš rungtynės kaip nu, atsakomybė ta tokia, nes visi labai gerai supranta, kaip yra svarbu namų rungtynės, buvo labai svarbu išeiti su gera energija ir labai aiškiai, ką darom gynyboj puolime ir ką pirmam ketvirtyje padarėm. Kiekvienas svarbus yra, kiekvienas svarbus komandoje, nes kiekvienas savo rolę turi ir ta, su tą rolę reikia kaip aiškiai išsigryninti, aiškiai ką turėti. Dabar, kaip sakau, Krisui sugrįžus bus žymiai, žymiai vėl lengviau visas ir treniruočių procesas. Manau, tikrai dabar eisime į priekį. Thanks to the fans. Villanos! Beat us!